Taip, štai mes pakapėj. Taip vadinasi šitas bažnytkaimis. Stop. Jis vadinasi Veleikių kaimas. Taip visais laikais vadinasi šita vietovė. O pasirodo, vėl įdomus dalykas, ar ne vyskupas Giedraitis apie 1827 metus čia kapinaitėse Veleikių kaimo pastatė koplyčią ir tą koplyčią, kadangi buvo prie kapinių, pavadino pakape. Ir tas regioniukas, kurioj dabar aš stoviu, buvo pavadintas pakape ir pakapės koplyčia. Tačiau kiek vėliau, apie 1860 metus, buvo pastatyta rimtesnė bažnyčia, čia vyskupo Valančiaus girdėta pavardė, ir jie, nu, kaip sakyt, toliau tęsė šitą pavadinimą pakapė. O kapai, kurie buvo aplinkui, buvo iškelti į kitą vietą. Jau gerai pasižiūrėjus, mes ją gerai matom. Taip, kad vėl įdomu pasakot, kad mūsų vietovardžiai vienaip ar kitaip neatsiranda išlaužti iš piršto. Dabar toliau pasakojama, kad panašiai apie 1870 plius minus metus čia buvo pastatyta rimta medinė bažnyčia. Ši bažnytėlė, kaip matot, iki šio laiko išliko mažai pakitus. Dabar, kaip matot, jin trupučiuką restauruota, ji turi savo elegantiškas formas, jeigu šnekėt kaip liaudės meno paminklą. Ir tikrai, tiek proporcijose, tiek lentų apkalime, netgi žalioje spalvoje vėl matai tą gražų sąšauką su mūsų aplinka, su mūsų eksterjero, aš kalbu, miškų, laukų ir pastatų. Tačiau šitas pastatėlis turi dar kitų įdomių dalykų. Einam toliau. Bažnytėlė yra lotyniško kryžiaus formos ir savo plane yra viena navė. Apie interjerą man sunku daug ką pasakot, patys matot, kad tai vėl gana simpatiška, labai gerai mastelis išlaikytas ir, žinoma, tas dekoras savaip susišaukia su mūsų lietuvio tradicija. Neįsišokti iš vienos pusės, tačiau pakankamai skoningas kad ir harmoningas, kaip ir mūsų kiekvienos lietuvės virtuvė. O dabar parodysiu dar vieną stebuklingą vietą, kuri vienaip ar kitaip susijusi su pakapės bažnytyte. Vyskupas Motiejus Valandžius yra aprašęs pakapės kleboną Motiejų Šimkevičių, kuris savo laiku buvo išrašytas iš Mogiliavo. Ir jis čia kurį laiką gyveno ir tik tada žmonės pastebėjo, kad jam trupučiuką yra, kaip sakyt, problemų su protavimu. Ir tas protavimas pakapė smarkiai išgarsino vyskupo laikais. Pasirodo, jisai prie išvados, kad visos lygos yra velnio kūriniai. Ir reikia velnį išvaryti, žmogus pasveiks. Ir pradėjo masiškai daryti egzorcizmus, o žmonės išgirdę masiškai važiuoti į pakapę. Ir pasakojama, kad viename iš tų pastatėlių, aš galiu tik spėlioti, kad šitame, buvo išnuomotas, kaip sakyt, geras kambarys, ir čia amžinai būdavo pilna žmonių, laukdami kunigo, kuris turėjo juos gelbėti iš velnio. Ir būdavo, kad jis ten ne tik pakratino, bet ir šventų vandenio aplėdavo. Ir, kaip nebūtų keista, kai kas ir iškydavo. Ir kuo toliau, tuo daugiau plyto šitas plepalas, kurį vyskupas Valančius ir taip bandė uždaryti ir galų gale uždarė. Taip kad vėl paprastas miestelis dažnai spinduliuoja tuo, ko mes ne visada žinom ir kaip kada randam labai gražių analogų ir mūsų dabartinėje istorijoje. Šnekėdamas apie vyskupą Valančių, automatiškai aš primenu mūsų
Žemaitijos, mūsų Lietuvos, nu, kova prieš girtokliavimus, prieš visokius ten paleistuvavimus. Ir prisimenu statistiką, kurią man teko rasti kai kuriuose dokumentuose. Paminėta, kad 19 šimtmečio pabaigoje ir 20 amžiaus pradžioje apie 1903-1904 metus pakapėj buvo daugiausiai pijokų. Ir statistika rodo, kad buvo išgeriama panašiai už 3500 rublių degtinės per metus, kada gyvendavo pakapėje tik tai 240 gyventojų. Taip kad vėl toks įdomus sąšauka, rodanti, ant kiek pulsuodavo ir ne visada vienas miestelis būdavo lygiai vertis kitam. Tačiau dabar šnekėti apie šitą dalyką nereikia. Statistika pasilieka. Tie žmonės senai nuėjo į nebūtį. O dabartinė pakapė yra ta pati mūsų Lietuvėlės sudėtinė dalis, kur gyvena savi, geri, šilti žmonės.